Vilniaus Siemens arenoje ir čia visai netrukus įvyks Kidi Tour, Karaliaus Mindaugo taurės turnyro didysis finalas, ketvirtą kartą organizuojamas turnyras ir dar sykį, dar viena finalo dvikova. Puolime gali atsigriebti, žaisdamas ant uselio. Čia perdavimas po krepšiu ir Aaronas White'as drebina krepšio konstrukcijas. Netaiklus Bendžiaus metimas iš toli. Voltersas apčiau krepšio ir čia tiesiog paleido Krisas Kreimeris į priekį. Tokio lygio varžovas ir čia Karaklauskis. Atėjo į pagalbą Kavaliauskas komandos pirmas iš toli. Atakavo Leo Westermanas, kuris yra vienas stipriausių visoje BC Lietuvos bičinio lygoje. Ryto spurtas. Vėl gera Žalgirio gynyba. Išlaisvintas Jankūno užporos. Leo Westermanas atakuoja iš toli ir pataiko pirmąjį. Viena paskutinių ketvirčio atakų. Brendonas Davisas gauna blokų. White'as. Metimas iš distancijos. Ir čia nelaukta staigmenėlė. Žinoma, prieš man. Waltersas atšoko atgal prie tritaškio ir pataiko Žalgirio trečiai tolimą metimą. Kaip pasirodytų, jis būtų rimtas MVP titulo kandidatas. Tačiau kol kas iki tokių reikalų labai daug laiko. Čia Artiomas Parachovskis. Parachovskis to negali padaryti. Kreimeris. Galbūt dabar bus jo pirmas tritaškis. Taip ir yra. Krisas Kreimeris tęsia savo. Gerai, kad sugauno tą kamuolį. Arnas Butkevičius neįtin tikslus. Eimanto Bendžiaus perdavimas. Dar sykį. Krisas Kreimeris. Ir arčiau krepšio. Kempopas su Pauliumi Jankūnu. Dar du kapitono taškai. 35-30 ir pirmosius du kėlius buvo išspręsta. Parachovskis žaidė veidu į krepšį. Sustoja, daro verpstą ir toliau rūpinasi Edgaras Ulanovas. Metimas iš labai toliai. Krisas Kreimeris pataiko iš toli ir matyt. Paprasčiausiai buvo per toli nuo krepšio. Edgaras Ulanovas į laisvesnį atakos kraštą. Kamuolį pasiuntė Aaronas White'as, pamatęs įkertantį Ulanovą. Viskas baigėsi dėjimu. Čia nesusikalbėjimas ryto gynyboje. Dabar be vidurio polėjo rungtyniauja Žalgiris. Marius Grigonis iš toli. 3 taškai. 44. Būti pozicijame polime rytui ir tenka gelbėtis kubėje. Kevičiaus metimo blokuoja Brendonas Davisas. Sylį visiškai laisvas meta iš toli. 3 taškai. Ryto komanda pataiko šiame finale tikėti. Westermanas. Atšokęs atakuoja. 3 taškai. Iš toli. Pabaigos. Vėl su kamuoliu Stipčevičius. Vėl atšoka nuo Pauliaus Jankūno, kuris buvo arčiau krašto. Ir vėl pataiko Rokas Stipčevičius. Didžiai Sylį. Laisvesnėme plote gauna kamuolį ir ryto komanda yra priekyje. Ginti Rokas Stipčevičius prieš Leo Westermaną. Eimantas Bendžius pataiko iš toli. Eimantas Bendžius iki tol nepelnęs. Ketvirtojo kėlinio pabaigoje, kaip ir prieš trejus metus, yra arčiau trofėjaus. Čia Milotinis pataiko iš toli ir iš karto atsakymas. Ieško laisvesnio krašto. Jo, koks sudėtingas metimas. Už pokreušio pasigauno kamuolį pataiko Rokas Milotinis. Westermanas išprovokuoja pražangą. Westermanas nepataiko trečiojo baudos metimos. Nepataiko antrojo metimo. Žalgiris su kamuoliu. Ir nespėjo išmesti kamuolio nei vienas iš žalgiriečių. Vilniaus ryto ekipa iškovoja Kidi Tour Karaliaus Mindaugo taurę.